Stebuklinga talka. Tai va, tai čia tik ta dalis, dar kita dalis, taigi medžių genėjimas labiausiai man patinka, tai kas vyksta. Mes eisim košės virti, žino, geriausia. Moteris visada košė verta. Gražu žiūrėti, vyrai dirba, na, aišku gražu. Erika, ant kiek metų reikia priruošt, kaip tau atrodo? Nu, čia jeigu kasčiūnui, tai ant šimto. Nu, šimto, tai jau čia, žinai, reikės tiek dvarų išardyti. Nu, minimum ant trijų, vis tiek reikia. Nu, reikia, reikia, aišku, reikia. Lėlė, džiaugiai, mes įvaizduoja, net su kastailiais talpininkai. Garsas geras toksai. Apie ko jūs neverdat valgyt, ko jūs čia atėjot? Aš palaikysiu. Tai žiūrėkit, pafilmavom čia ir dabar eisim pasižiūrėti į tuos, kurie labai man gražiai šiandien geni medelius. Tai va, ir mano slyvos. Ačiū, kad Džiulieta dėl. Nu, jeigu iš Vilniaus atvažiavo, reikia būtinai, būtinai. Kaip tik, kad jau dalyvavo Džiulieta, viskas gerai. Tai va, čia to... O kas čia per tinginys? A jūs, panelė, dirbsit, ar ne? Dirbsim. A jūs dirbsit, a jūs dirbsit? Virtuvė. Nu tai gerai, tai jūs siunčiame virtuvę, į virtuvę. Ar anksti? Ai, anksti dar? Ką aš žinau, nu ką aš žinau. Tai jeigu kepsit Napoleoną, tai jau dabar, dabar. Va, įrankių turim, turim. Ačiū visiems, kas atvažiavo ir dar tiem, kurie prisidės. Tai va, dirbam, dirbam. Labai dėkoju. Tai va, tokie talka Jiezne. Ačiū Kazimierui, ačiū bičiuliam ir labiausiai ačiū sodo genėtojam, kuriuos parodysim truputėlį vėliau. Mes važiuojame iškraudinėti. Jūs tenai anoj pusėje ekrano, kitam šeštadienį ruoškitės. Nėra ko namuose sėdėti. Mato, 3 metą mažiausia reikia priruošti. Jūs čia nejuokas. O čia šitoj patalpoj įsikurs geros kaiminystės forumo. Čia šitoj patalpoj įsikurs geros kaiminystės forumo organizacija. Va, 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 va. Darbai pradėti. Kamenai yra, bet čia aišku darbo dar turim daug, bet čia įsikurs geros kaiminystės forumas. Tarptautinis ir bandysiu parodyti šiai dienai, kaip atrodo viduj. Va, va, tikras pavasaris, va. Tai dabar parodysim, kaip atrodo būsimoji forumo patalpa. Aišku, darbo čia labai daug, bet jau nemažai ir padaryta. Į antrą aukštą jau padarytos pertvaros. Išmušto tarkos, va. Ir jau būsimosios salytės rėmai padaryti. Ir čia išmuštos arkos, tai čia įsikurs tarptautinis geros kaiminystės forumas. Labai tokia magiška patalpa. Aišku, darbo daug, viską darom pigiausių variantų savo lėšom.
Tai va, kas gali, kuo tai būtų gerai. Dabar mums reikia išbetonuoti grindis. Išbetonuoti. Erdvės daug, antras aukštas, be galo didelis, ten bus svečių kambariai, galima bus atvykus iš kitų šalių pernakvoti, pabūti. Tai va. Tai kol kas tiek. Aš manau, kad čia jau labai daug padarytas, lygint su tuo pradiniu variantu, kuris buvo. Kanalizacija yra jau išvedžiota, vat parodysiu, kampe yra ir jinai jau yra išvedžiota į visus taškus. Čia irgi labai didelis darbas. Tai va, didelis darbas. Ir žinoma, reikia atlaisvint malkas. Čia sudėtos malkos, va, kurias reikia supjauti, va. Čia sudėtos malkos, kurias reikia supjauti. Pastatas labai aukštas. Tai irgi labai gražu, kai aukštas. Mistinis aukštas pastatas. Tai va, tai čia įsikurs geros kaiminystės forumas. Bet prieš tai reikia supjauti malkas, atlaisvinti pastatą, kad būtų galima remontuoti toliau. Tai va, dar yra čia šalia kitas pastatėlis. Nu ir ką, reikia keliauti virt košę. Ir kaip sakiau, vieni dirba čia, o kiti dirba yra mano sodelį. Kazimiero žmona Vaida yra tikrai specialistė genėjimo ir vynogės, jinai geni tobulai, nes Vaidutė turi didžiulį vynogyną, ten yra keli šimtai rūšių. Va, kaminai jau išmūryti, jie labai gražus. Kaminai su karūnom. Nu, visa kita, tai yra dar didelis darbas, kurį reikės padaryti. Va. Pirmiausia, ką padarėm, tai mano vyras ką padarė, šitas tokie apleistą pastatą, jis padarė magiškas duris. Va, šitos duris man yra be galo gražios ir mielos, nes jas pagamino mano vyras. Tai va, tai duris, kurių jisai nedatvers, bet jo tas projektas, kurį jisai man buvo sukūręs, geros kaiminystės forumais tikrai su laiku bus įgyvendintas. Jo, man tas durys, kokios jos gražios ir mielos. Tai jo, tas ribėlinukai tie sudė. Tai va, tai žinoma, čia noris ir aplinką sutvarkyti, bet prieš tai reikia viduje pasidaryti bent jau veikiančią salę, reikia pasidaryti židinuką. Nu, žodžiu, įdomus pastatas, labai įdomus. Anksčiau čia buvo Stalinas pastatė pirtį miesteliui. Tai va, nu ir einam toliau. Dabar einam virti košės talkininkam. Skanios košės. Taip atrodo Jėznas, Basanavičiaus, Dariaus ir Girėno gatvė. Malkas ne mes vieni pjaunam, ten ir daugiau garsų girdisi. Tai va, dar ir daugiau girdisi garsų. Pastatėm. Ja. Va, šitas nameliukas parduodamas, ieško šeimininko. Kuris? Va, šitas žalias. Žalias? Ja. O kas prie jo dar? Va, čia šitas žemės plotas, va. Ir šitas nameliukas ieško šeimininko. Sandėliukai tie gal dar? Taip, sandėliukai, va, iš kiemo matysis. Jie prašo. Nežinau, žinokitės, kad kai nežadė pirkti, tai paprastai nesidomi. Va, jaunosios talkinykės atina ir atneša atsigerti. Oi, gera mintis. Oi, šaunuolės. Oi, žinokit, neša beržų sulos. Merginos neša beržų sulos. Tai kol mes čia vaikštom, tai ir iškraus malkas. Vaje. Nu, atsargiai, tu ten su dviem podeliais. Ne, patrėjau. Gerai, reikia užtėjau. Gerai, tvarkoj. Bet tas namelis, kuris parduodamas, ten tas Jėzna kultūros namai, o tai įdomus
fenomenas. Va ten, va ta siena, va yra geltona, graži, tokia. Iš tos pusės buvo remontas padarytas. Fasadas yra po remonto, bet kitoms pusėms pastato pinigų neužteko. Kur jie dingo, nieks nežino. Tai kultūros namai, va tokie yra kaip iš lietuvių liaudies pasakos. Pusė skusta, pusė lupta. Tai va, ta lupta pusė čia pas mus. Labai keista man. Kaip taip įdomi, niekur nesumačiusi, kad po renovacijos praėjo jau kiek, gal 6 metai. Tai va, tai taip ir neužbaigė kitos pusės. Nes pinigų neužteko. Šitame pastate kažkada buvo Jiezno karčiama. Ten matosi net senosios plytos. Jiezno karčiama virto kultūros centru. Tai va, pavasaris pilnai šuoliais į priekį. Pavasario negalima sustabdyti. Neįmanoma. Nu ir ką, eina merginos dirbti. Tuo labiau, kad ten nuostabi genėtoja yra, kuri daro tą gražų darbą. Nu va, čia va ateina visos žinios į tą pašto dėžutę. Mes neturim bičių, jos neišgyveno. Tai va, turim avilį paruoštą, bet bitės neišgyveno. Tai va, truputėlį liūdna, nu bet ką darysi. Nu bet jau ką darysi. Maja. Ilte. O čia yra kopija skulptūros. Originalas 2,5 metrų stovi kažkur Molėtų rajone. Ir tas nuostabusis užrašas, kurį mes turim visi žinoti, netgi pačiais sunkiausiais gyvenimo momentais, kad Viešpaties malonių pilna yra žemė. Tai kūrėjo, galima sakyti viešpatės, galima kūrėjo, čia yra lesykla, šita visa eglė yra paukščių gyvenamoji vieta, va tie čia aišku dabar, kai mūsų daug, bet čia jie renkasi, viduj žiemoja visą žiemą, lesė, mes juos maitinom ir, ir turėjom gražią bendrystę. Nu va, o čia malkas krauna. Iš ten atveža čia ir krauna, vat, ten krauna. Taip, kad darbas labai didelis. O čia dar dirba genėtoja mūsų, kuri, va, pažiūrėkit, kiek šakų priversta. Ir mūsų žymioji, nuostabioji Onutė, kuri internete sumušė visus rekordus. YouTube 40 tūkstančių peržiūrų, internete 30 tūkstančių peržiūrų. Nu, žodžiu, Onutės auksinės frazės laksto po YouTube, po TikTok'ą. Sveiki, Onutė, kaip laikotės? Atėjo talkai pavadovauti. Jo. Reikia, vadovo reikia. Ar gerai jie ten dirba, krauna? Gerai, labai gerai. Labai sąžiningai gerai. Taip, vadate, merginos mačiau, neš atsigert sulos ir genėjimo darbai dar vyksta. Labai svarbus genėjimo. Ar buvo atvažiavus? Ne, dar tik atvažiuos. Tai ir durnavota, šita išeina. Ne, dabar šita išeina. Aš buvau užėjus. Ar jūs apie Ditą gal kalbat? Nu. Tai dabar negalima kalbėti. Mes vėliau pakalbėsim. Kai tave pasodin, čia bus sukilimo štabas. Ai, čia sukilimo. Ja. Kada? Kai tave pasodin. O tik, ne, mane tai jis sodins taigi valdžios viršūnės. Aš būsiu, aš būsiu general gubernatoriaus pavaduotoja. Bet prieš tai dar turėsi kankinystę dar. Žiūrėk, Kazimierai, mūsų gražioji kaimynų katė. Kac, be galo graži katė. Be galo graži katė. Aišku, jūs turite irgi labai gražių katinų visi. Va. Tai va, tai taip atrodo sodelis. Kas ten turi sulos? Va, o va čia mes kraunam.
Taip, kad darbo rankų čia dar reikės. Čia yra pati skaniausia sula. O sula yra pats brangiausias vanduo pasaulyje, ne, sula? Gėrimas. Pats tyriausias, geriausias. Labai liūdna, kad truputėlį linoja. Nieko dar. Tai gersit Kazimierai sulos? Nu vat, labai skani, labai skani. Labai skani sula, labai. Ačiū, natūraliai. Taip. Nu va, tai ką, ačiū labai. Einam vir pietų. Kazimierai, kaip tu manai, ar ten daugiau pjausim ar ne? Ne, visą supjaunam krūvą ir daugiau neapsimokam. Ir aš manau, ten kas ant ko nelyja, tai to ir nereikia. Čia kitam kartui tada. Darbo automobilis neremontuotas, kuriam reikia pagalbos. Nu, karalystė liko be karaliaus, tai todėl aš ir sakau. Nu, tai tavo karalystė tai yra, o mano karalystės karalius tai iškeliavo, nu. Būtų patvarkęs, va. Va, būtų ir Malkom pasirūpinęs, ir geros kaiminystės forumo štabu. Na, o dabar yra kaip yra. Tai ką, einu dar pašnekint, o nutė, eisim talkininkam valgyt virt. Man atrodo, nuo ryto dirba, taigi nusipelnė, ne? Tai va, reikia pamaitinti. Nu, reikia. Reikia, vat. Nu, ir mūsų pagrindiniai apsauginiai. Maja ir Iltė. Nu, greitai grįžtat namo, greitai namo. Apsauginiai nori žiūrėti, kas kur vyksta, aš suprantu. Jie smonka. Smonka, visiems įdomu. Visiems įdomu, nu ir ką? Kogi turim talkininkam? Turim svagūnų. Ko mes dar turim? O, turim bulvių. Aha, ką dar virsim? Virsim dešrelės. Turim nuostabių naminių raugintų agurkų. Nu, žodžiu, turim visko. Jo. Tai va, viską jau pasakėm dabar, kas bus. O kam labai įdomu, tai... Mielai priimsim jūsų talką. Ir Marių priimsim, ir Donaldą. Ir Greta, ir visus kitus. Pavasaris. Džiugina visus. Aš galvoju, o, jo, uždarykit, kad šunis nepabėgtų. Uždarot, kad šunis nepabėgtų. Tai tuo pačiu dar pasakysiu. Nepatingėjau pasėti ridisėlių. Ir va ten pačiam kamputį, žinokit, dyksta. Gal ne taip gausiai, kaip norėjau, bet dyksta. Tai va, ačiū tiem, kurie atvyko, dėkoju tiem, kurie dar atvažiuos ir prisidės. Ačiū tau ir tai iki. Labiausiai ačiū Urtai, kad jinai... Šimtą į kartą pradeda eiti. Šimtą į kartą. Dėkoju jai labiausiai. Ir aišku visiems, kas man padėjo. Tame sunkiam keli, kad Urtė galėtų vaikščioti. Tai va, taigi talka vyksta. Visais frontais talka vyksta. Talka vyksta. Nugenėtos krūvo šakų. Taigi, kol kas tuo ir baigiam. Ačiū labai, ačiū visiems. Tikrai labai malonu, kad atskubėjot man į pagalbą. Labai dėkoju.